Sveiki, kanalo žiūrovai. Ir ką tęsim darbus žemėlapyje Thornton Farm. Ir kaip ir tam epizode mes atvežėm rūmus. Silose tai mokas lyko parduot. Iš kadro pardaviau. Na, tiesiog, kad pusės streamo nepardavinėtų rūmų. Nestreamo šitą epizodą tiesiog. Ir jau buvo, jeigu atsimenu, pinigų virš tūkstančio, dabar jau 194 tūkstančiai. Tai parduosim likusius ir žiūrėsim, kiek sumoj išeis uždirbti mum iš jų. Taip. Jos čia truputį aš pataškiau, nes jie įsikrauna iš tralo gražiai, bet kaip ir minėjau tiesiniame epizode, kad labai atsiprašau, labai blogai jas tada paimt, tai ops, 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 ops. Pataikiau į bunkerį. Tai todėl aš juos prastumčiau. Nu, ne po visą kiemą, bet čia prasklaidžiau. Tai va. Nu, tai. Nu, jau 207. Tai mums panašiai iš rulono išeina per šitą užsakymą. Apie 13 tūkstančių eurų. Ne, kaip. Afigienai. 13 tūkstančių eurų už vieną ruloną. Na, manau, to darbo, ką mes atlygom. Kas čia šiandien yra su tais rulonais? Tai nepaima, tai nepataiko. Na, tą darbą, kad mes atlygom vertėje šitų pinigų. Taip, kitas Džonis laukia. Darbininko nėra išėjęs kažkur. Kas čia maišo taip? Na, kas man nepatinka, kad jie kabinasi, dar kažkas blogai pasiima. Na, aišku, pirmą reikia lygiai privažiuoti, kad tas normaliai paima. Na, biškai užkliūna kažkoks kampiukas ir jau apsisuka. Na, bandysim taip paimti. Nors realiai nieks taip jų neima tokioje politijai. Bet čia yra žaidimas. Taip, aš kaip užgautus pinigus, žiūrėsim, kas mums išeina. Be jokios abejonės mums reikia būtinai nusipirkti šienapjovę normalią plačią. O, 206. Ta, kur turim John Deere'inę, iš karto atėmsim į parduotuvę ir ją parduosim. Ups, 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 stop, stop, stop. Na, aš šienapį, aišku, pirksiu iš originalių, ne modų. Nes jinai gana gerai šienauja, turim. Tai
ir traktorių, kad ir tas žandyras, kur stovi su tralu, visai puikiai tiks prie jos. Taip, viskas. Galima konstatuoti, kad mes uždirbom apie 257 tūkstančius, nes iš tūkstančio buvo, nu, tai dabar 258, tai 257 kur uždirbom. Labai gerai. Taip, tiesiog gal aš šitą traktorių paliksiu ant follow me, o su tuo važiuosiu. Nes man reikės į travų važiuoti. Taip, įsijungia mergelkės, jeigu jums jungi su tuo traktoriu, kuriuo važiuoju, automatiškai įsijungia mergelkės ir tas, kuris seka. Manau, važiuosim šį kartą ar ups. Leidžiam mašinas. Važiuosim per asfaltą, nevažiuosim ten tais miškais. Kaip ir nėra. Tai važiuojam, aišku, kairia pusė, nes čia Anglija. Turkštinis eismas. Žiūrim, kaip palomi veikia ar neveikia. Kažkodėl neveikia. Na gerai. Pasimėtė traktorius. Teks privaryti arčiau, nes nėra tokių atstumų, kur važiuot. Na, va, dabar galim lėkti. Tas tralas tai mane bėsinasi. Žiauriai ilgas esi. Tokiam mepu. Kokiam mepu kaip Janovo dalyna, tai būtų afigienai gerai, nes laukai didelė. Apskritai viskas didelė, tai ten būtų gerai, bet ne šitame. Man perdė paspausti. Tiesiai jums tenktis vidurį važiuoti, nes pavomiai gali nesuprasti ir kažkur atsitrenkti ir pasilikti. Bet kol kas viskas ok. Taip, čia traus praėjo. Ai, ok, atliekė. Nes tralas praktiškai važiavo jau vos negriovi, galvoju, sekantis žandyras važiuosiu griovi. Taip, kol žaidžiu vienas, būtų iš tikrųjų paleisti galimėtų kurs play, bet čia yra viena problema, nes reikia atbulinį varinėti grūdus vežti. Su traktoriu, su priekabu, kurs play, nu, viskas ok, galima padaryti, kad jis važiuotų atgal, bet labai sunku jį padaryti. Taip, kur man čia jį dabar pastačius, kad važiuosim ten pastatyti ant pėvutės. Nes su juo čia daug vietos reikia ir susikimo, nes sakėm. Tai mes jį gal čia ir laikysim kažkur, sakykim, taip. Taip, aišku, čia reikia išjungti follow me. Kas nežinot, kaip jis įjungia follow me,
tai jis jungia su dešiniu CTRL ir F raide. Ir išsijungia taip pat. Gerai, mes šitą traktorių kol kas čia paliekam, mes su juo važiuosim. Gal aš jį kažkur toliau pastumsiu, nes čia yra kėdelis, gal reiks kabintis. Sakykim, čia paliekam. Ir aišku, nuvažiuosim į kiemą, paliksim mes jį, nes šitas galingas traktorius gal kuro ryja, tai parduotuvės jau važinėti prabanga. Sakau prabanga, bet greičiausiai teks važiuoti su juo, nes jeigu pirksim šienapjovę, reiks kabinti ant šito. Gerai. Ok. Tada važiuojam su šito. Taip, aišku, kad pradžiai reikia nuplauti, nes važiuosim į parduotuvę vis dėlto. Tai supurvinį traktorių iš laukų. Nesinori važiuoti. Tai jau mūsų herojaus, mūsų fermerė nuotaika turėtų būti ofigenai gera, nes piniginė papilnėja nemažai. Tai komentaruose man rašo, kad pavažinėk iš vidaus. Gerai, pavažiuosim iš vidaus. Taip, o kas ten? Ai, ten dar vienas žandyras stovi, kuris baigė likšėvimus, tai taip ir paliktas jis ten. Okei, ne čia nuvažiavau. Suksim aparatą per kiemą kitą. Taip, aišku, dar laukia du laukai, nemaži kulimi. Reiks galvoti kažkaip tai jas nukult. Taip, laukia dar tai šitas laukas yra mūsų. Jo, nes čia laukiai greičiausiai bus. Nes kažkuris didelis yra vienas mūsų laukas. Čia mašinų susibūrimas per šventę. Ai, viskas aišku, čia turistai apžiūrinėja senovinius griuvėsius kažkokius. Kas čia per įmonė. Iš tikrųjų nebuvo nei kartų čia užvažiavęs. Buvo čia gyvulius kažkur spirtų. Ai, ir senas svoris žandyra. Būtų gerai jį kažkaip nustumti. O, atvelnės, pamiršau seną šienapjovę. Bet ten, na, tiek to. Dabar jau negrįšim atgal. Tai, portas, parduotuvė, parduotuvė. Čia mes eisim iš čia į šitą. Kada mūsų fermai bus tokia technika. Ok.
Na ir žiūrim, kai čia mums siūlo, tai aišku, einam iš karto į šienapjovės, taip. Na, štai, šienapjovės ir, aišku, šitą perkam, 13 500 ir už pemdų. Piniginė pilna, galim pasišvaistyti. Ir, aišku, mums reikia... Bet čia gal pirksim iš modų, tai teleskopinių krautuvų. Didelį labai nereikia, termai šitą užteks. Holandą. Ok. Ir dabar reikia... Grįžti čia. Ne, ne čia, sorry. Jo čia ir pirkti šitą kaušą. 4500 litrų, tai 4,5 tonus. Ok. Ok, man žiūrėt savo naujų pirkinių. Taip, čia nakvėjo močina. Neholandas. Irgi afigėti. Gerai, bandom. Turėsim su kuo dabar normaliai šerot gyvulius. Na, karo čia visus kitus krūvimo darbus apilkinėt. Ups. Taip, iš karto įtraukti į Group Switcherį. Na, ir Group Switcherį, sakykime, bus pas mums penktas. Gerai, persėdu į džungyrą. Irgi sukabinu viską, ką reikia. Neatsimenu, čia priekinės baudės. Čia jas automatiškai atsilinkia dabar. Na jo. Ir... Ką, sėdam į Holandą. Pastatysim... jį va taip. Vėl į džandyrą jungiam. Palaumį, nes be jo niekaip ir žem link namų. O tai kodėl jisai čia taip gribauja? A, jisai pratau. Nes vairuojasi biškai kitaip New Holandas ir jisai atkartoja New Holand ratus. Tikiuosi nesusidurus, ne, ok. Ok, pradėjom. Taip, galim duoti biškį greičio. Taip, aš vis dėlto man įsijungsiu lentelės, nes noriu pažiūrėti, ar seka follow me. Kaip mini mapė matosi, kad
elektrinės spalvos burbulas važiuoja, tai FM rašo, tai follow me. O stulpus jis tiesiog apie šitai gatvelį siūro. Taip, ir dar lyka mums 8-6 tūkstančiai. Parduosim nukultą visą produkciją. Ir manau vėl bus nemažai pinigų. Na gerai, parvarysiu aš pakrovėję. Aišku, varau į šitą kiemą, nes čia jau bus pagrindinis darbas. Tai karvės dar kažko turi, ten valgyti viskas ok. Taip, šitą šienapį dar reiks parduot. Taip, šienapjas, nežinau net kurį šią laikysim dabar. Taip, čia pas mane stovi kombainai, čia sėklas, nu, yra aišku, o čia dar garažas. Čia telpa, telpa. Čia laikau krukštuvus, tai galima čia priglausti šienapjas, sakykime. Taip, aš nepamenu dabar, ar mes turim bačką kažkokią. Kažkada tai turėjau tikrai, kad čia kaip keitėsi man tie modai, keitėsi. Kompo Windows'ai, tai nežinau, dabar jinai lyko ar nelyko. Tai bučka yra. Tik tai dabar aišku reikia surasti. Nes kyla man viena mintis, kad firma nebūtų tokia tuščia. Ai, ne čia, su pienu greičiausiai bus. Taip, visu žinoma. Nulis, nulis rodo, ok. Tada reiškia, važiuojamas su ją. Kaip ir sakiau, kyla viena mintis. Ir man reikia nusipirkti štai tokį dalyką. Nusipirksim šiltnamį. Už 25 tūkstančius. Sakykim, gal čia pomidorų šiltnamis. Na, nesvarbu. Pirkam. Ir va čia nai. Ne, čia, sorry. Čia, kur. Kur ta pėvutė visa, čia bus pas mūsų. Gal dar kažkada vieną kokią nusipirksim šiltnamį, tai bus. Čia mūsų šiltnamiukai. Sakykim, čia ok. Ir dabar važiuojame, rūpinsimės jį. Ir aišku, jisai bus atneš šiokią tokią naudą. Bent jau man kažkurio vieno traktorio išlaikymą kompensuos. Tai, nu čia yra hidrantas. Šiaip turėtų pildytis vanduo.
nuosavas grįžinys, bet pinigus jau skaičiuoja. Ir dabar dar aišku nežinau, yra pas karvės mėšlo, kad nunešti iš karto patręšti. Oho, pamatas koks aukštas gavosi. Pasieks užpildyti vandenį taip aukštai. Čia gali būti problema. Netikėkimės. Viskas gerai veikia. Ir nemažai kalpa. Porą tonų. Aišku, vandens šitą neišpilsim. Iš karto nuvešiu, aš jį išpilsiu pas karves. Jeigu tilps kažkiek, tai... Aišku, galima dar ir karvę nusipirkti kokių 10 už 25 tūkstančius. Nes karvės atrodo po 2,5 tūkstančių vieno. Taip, pilnėsi, viskas veikia, ok. Taip, viena dar nupirkau karvę 10. Pas mus yra 30, gerai. Perkam, kad būtų 40. O, kiem vieną, nu tiek, kad kiem vieną, tai kiem vieną. Ok, banda padidėja. Nu, nu, kur jis čia vaikštas. Statom vietą. Ok, nu ką, aš bandysim naują niubondą. Taip, o mėšlo pas mus kažkodėl nėra dar. Teks laukti. Tai apsirūti kažkiek yra. Na, iš tikrųjų, tai galimėtų, nes vakaras jau laiką ir prasukinėt. Po truputį. Taip, tuščia. Bet mėšlo, man atrodo, gali būti... Taip, pasižiūrim, tai yra įgė. Taip, karvės. Taip. Prašau, kad yra 14 tonų, bei 15 tonų. Ok, o tai kur jisai tada kaupėsi? Pačiai fermai netgi. Ai, gali būti. Gali būti taip padaryti, kad kaupėsi pačiai fermai. Bet čia tik tai matau, kad šiaudai. Nieko panašau. Opa, yra. Jo, ir ten tipo padaryta, kad kaip mišlydė. Turi valyti priveržti. Gerai, kad pasižiūrėjau per lentelę. Tas pats yra nuo fermai turėtų būti. Neatsiras iškart mišlydė mėšlas.
Taip, nuvešim trašų. Nelipo nuvonas čia. Kažkotus švaikas. Taip, pomidorčiukam, kad auktų geriau. Na jo, čia teleskopinis rautuvas, afigienai gerai. Ir netilpų. Visas kaip čia telpa apie 3 tonas. Ane? Ok, lėkim. Tai reiškia, kad turėtų būti pas karvės mėšlą. Jeigu 5 tonas aš jį paimu, tai dar turėtų porą kaušų grūdai turėtų būti. Ir reikia pamėginti jas paimti ir nuvežti išpilti mišlydę. Tai. Geras manevringumas. Ir žiūrėsim, ar čia atsiranda kažkas, neatsiranda, ar čia tiesiog tik tai padaryti. Įdomiai, dabar reikia pasižiūrėti ir į raidę, tai parodo. Nerodo nieko. Na, reiškia, 7 tonas lyka. Jo, aš kažkiek paimiu. Bet tada kažkur tai turėtų būt kažkur saugojimas. Nesvarbu. Tai kur man, sakykime, tada saugo tą mėšlą. Na, čia gal išsiaiškinsim vėliau. Pirmo mėšlo kaušą dabar jau išvengiu. Taip, sylas esu įdomu. Arba miksuotas racionas piltusi ar ne. Na, nesvarbu. Taip, gal reiktų dar nulėkti kitų gyvulių pasižiūrėti, kaip ten su mėšlo reikalai. Arba gali būti dar toks variantas, kad iš priekavos tik tai reaguos. Kad į priekalą pakraunį ir atvežį išpilti, tada gali būti taip, nes iškaušina visą laiką reaguoja. Triggeris. Tai, rodo, kad ir čia yra. Pamažėjo. Ok. O, praktiškai reiktų bulvių dar pasodinti.
Nes šitie žvėris valgo jas. Kas čia? Čia kažkoks tipo kaip perpuvės mėšlas. Čia kaip ir mišlydės kažkokios, nematau. Na, čia ir medžio drožlių saugykla. Čia kaip ir garantas. Na ką, reiks organizuotis kažkaip tą mėšlo vežimą. Ir kur jį padėti, ar čia siūstis modą kažkokį. Kad būtų saugykla, arba tiesiog galima hipti triggerį. Ne, padaryti ir kažkur įkrauti. Taip, pažiūrim, kad čia tokios vietos nėra, kad na, nebent čia gal kažkur kampe. Na, pabandysim. Aš neatsimenu, ar yra tas kaip tik triggeris pas mane, matome problemą. Tai. Gali būti, kad aš jo neturiu, ne, neturiu, nes nepasidaro. Na, aš jį taip ir išpilsim, ne, neturiu kaip triggerio. Na, žiūrėsim. Čia jau bus galvos klausimas sekančiam epizodė, kur bit mėšlo. Na, šiam kartui tiek. Nusipirkom šią napiją, nusipirkom naują mikrofoną, teleskopinį pakrovėją. Aišku, kuris palengvins, afigenai palengvins darbus. Ką, visiems ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškite iškutinumeruoti ir visiems iki.